antrą kartą įveikiai ją, naus patogus tau priešininkas ar tiesiog jautiesi stipresnis? Na, iš tikrųjų nėra patogus priešininkas, tikrai šį kartą labiau patobulėjęs, tikrai mato smūginę techniką pagerėjus, stipriau muša, reikėjo truputį pamastyti, tiesiog labai daug ruošiau šitam turnyrui, noriu visų pirma padėkoti savo treneriui Ilgarui Gružinskui, kuris mane labai ruošė, motyvavo ir tiesiog buvo tai principas, turėjau laimėti, neatiduosiu tik antrą kartą, buvo principas. Pagrindas stengiasi smūgiuoti rankomis, jo varžovas daugiau akcentavo smūgius kojomis, tu stengiasi gaudyti juos, tokia ir buvo tavo taktika? Taip, per treniruotės daug dirbau, per apšilimą atidirbinėjau, žinau, kad akcentuos per koją smūgį, todėl žinau, kad reikia gaudyti ir permušti iš kart. Toks buvo iš tikrųjų kaip ir ginklas. Ir taip, smūginė technika, šoniniai smūgiai, pagauti per permušimus kaip mušu, buvo tokia technika. Kokie ateities planai? Na ką, toliau sportuosiu, ruošiuos dabar tolimesnių planų. Toliau bus rimtų labai kovų, reikia toliau ruošti, taip, truputį traumas įsigydysiu, o toliau ruošimės. O kiek laiko jau pats sportuoja? Na, sportuoju apie 9 metus, pradėjau, kai buvau labai mažas, labai sudomėjau koviniais filmais, tai mane labai motyvavo, tėtis labai daug į tą sritį stūmė ir labai buvau sveidęs, labai norėjau sportuoti.